Aš manau, kad absoliučiai mums nutolti šiandien, kaip sakant, sutrukdė labai prastas pataikymas. Vėl manau, kad žaidėm labai solidžiai. Gynyba prieš Derek Lowe ir prieš jų kamulio judėjimą buvo tikrai pavyzdinė momentais ir tikrai kontroliavom rungtynės, tačiau reikia kartais ir, sakau vėlgi, kartais reikia žiūrėti paprasčiau, reikia pataikyti ir jeigu būtume kažkiek tai pataikę, nesusikūrėm labai daug gerų progų, būtume tikrai nutolę, bet nepavyko. Deriko Lau gynyba prieš Deriko Lau akcentuota buvo prieš rungtynę, žinoma, ar ne? Taip, tai vis tiek tai yra faktorius numeris vienas šitoj komandoje ir tiek Lio, ir tiek Renaldas padarė didžiulį darbą, aišku, taip ir aukštį labai gerai jam padėjo, ačiū, jie vis tiek, kaip sakant, daugiau mažiau neleido Deriko Lau kažkiek tai labai lengvai jaustis aikštelį. Tai rungtynė pabaiga, ar atsipalaidavimo jau buvo požymį, ar tiesiog... Ne, aš irgi taip, žinot, taip negalima elgtis irgi profesionaliai, mes krepšininkai turim suprasti, kad žaidžiam 40 minučių ir užbaigiam rungtynės negražiai, tačiau vis dėlto šiandien reikia žiūrėti daugiau pozityvių dalykus, o jų buvo tikrai daugiau negu negatyvių.